Dyr. Litauisk. Gyvūnai. Lietuvių kalba. O dermed blæksprutter. Aštuonkojai. Bi. Bitė. Løve. Liūtas. Hest. Arklys. Bjørn. Lokys. Fisk. Žuvis. Ule. Pelėda. Tyr. Jautis. Kamel. Kupranugaris. Svin. Kiaulė. Esel. Aslas. Mus. Pelė. Elefant. Dramblys. Munkesæler. Ruoniai vienuoliai. Næsehorn. Raganosis. Hjort. Elniai. Ko. Karvė. Kenguru. Kengūra. Tiger. Tigras. Skilpadde. Vėžlys. Myre. Skruzdėlės. Ged. Ožka. Kat. Katė. Sommerfugl. Drugelis. Får. Avis. Hej. Ryklys. Hund. Šuo. Frø. Varlė. Ulv. Vilkas. Fugl. Paukštis. Ape. Beždžionė. En. Antis. Edderkop. Voras. Panda. Panda. Papegøje. Papuga. Pingvin. Pingvinas. Kanin. Triušis. Høns. Naminė višta. Rev. Lapė. Krokodilė. Krokodilas. Slang. Gyvatė. Delfin.
Delfinas. Zebra. Zebras. Giraffe. Giraffa. Flowermus. Šikšnosparnis. Stinkdyr. Skunkas. Pinsvin. Ežiukas. Gepard. Gepardas. Hyene. Hiena. Stork. Gandras. Dinosaurus. Dinozauras. Orm. Sliekas. Krabbe. Krabas. Skorpion. Skorpionas. Væl. Banginis. Chimpanse. Šimpanzė. Orangutanger. Orangutanas. Gorilla. Gorilla. Firben. Driežas. Kameleon. Chameleonas. Søheste. Jūrų arkliukas. Laks. Lašiša. Stueflue. Musė. Myg. Uodas. Snail. Sraigė. Tusenben. Šimtakojis. Kanariefugle. Kanarėlė. Ørn. Erelis. Spurv. Žvirblis. Krav. Varna. Strus. Strutis. Påfugl. Povas. Flodhest. Hippo. Næbdyr. Ančiasnapis. Pelikan. Pelikanas. Egern. Voverė. Isbjørn. Baltoji meška. Spetta. Geniniai. Søstjerne. Jūrų žvaigždė. Vandmand. Medūza. Musling. Midijos. Surikat. Surikatas. Koala. Koala.
Tondyr. Tinginys. Hummer. Omaras. Piratfisk. Piranijos. Lav. Vikšras. Leopard. Leopardas. Mamut. Mamutas. Panter. Pantera. Il. Dėlės. Odder. Utera. Mår. Kiaunės. Måge. Žuvėdra. Flamingo. Flamingas. Græshoppe. Žiogas. Bæver. Bebras. Antilope. Antilopė. Šakal. Šakalas. Møl. Drugys. Snegl. Šliužas. Grip. Grifas. Iguana. Iguana. Søpindsvin. Jūrų ežiai. Jaguar. Jaguaras. Skeldyr. Skujuotiniai. Sværfisk. Kardžuvė. Svane. Gulbė. Kalkun. Kalakutai. Glem ikke at abonnere på vores kanal. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo.